Ekspertai pastebi priklausomybių turinčių žmonių stigmatizavimas atbaido juos nuo pagalbos kreipimuose. Tad kaip kalbėti apie priklausomybės nenorint pakenkti, apie tai kalbame su priklausomybės lygų centro Vilniaus filialo ambulatorinio skyriaus vedėju, toksikologu Hariu Jakavičiumi. Labą dieną. Sveiki. Kaip visuomenėje atsispindi tas stigmatizavimas priklausomybės, ką savo praktikoje pastebi? Matome, kad iš esmės po truputį situacija gerėja, bet vis dar turime didelę problemą dėl to, kad priklausomi žmonės, ar tai jie būtų priklausomi nuo alkoholio, ar dėl kitų psichoaktyvių medžiagų, jie vis dar yra stigmatizuojami tam tikrais žodžiais. Vadinami alkoholikais, narkomanais, kas iš esmės jiem jau iš karto užkabina etiketę, kad tu toks esi. Tai siekiame, kad tie žodžiai iš esmės būtų pakeisti tam tikrais terminais, tai priklausomas žmogus nuo alkoholio, priklausomas žmogus nuo psichoaktyvių, kad būtų, taip sakant, jie nebevartojami, tie neigiami terminai. Ir įdomu, kad pastebėt, nes viena vertus matyti, kas nors ir nepagalvojęs, gali sakyti, ai, mokykloje visi vaikai narkomanai, pavyzdžiui, saky, turėdamas omenyje, kad, nežinau, kad jie parūko kartais arba dar ką nors ir nepagalvodami konkrečiai apie tą terminą patį, bet įdomu, kad pastebėt, kad net ir tarp pačių medikų taip pat yra tokio stigmatizavimo. Teisybė, ta prasme, medikas, nu, iš esmės tai yra profesionalas, kuris turėtų kaip specialistas suteikti pagalbą tam žmogui, kuris kreipiasi dėl priklausomybės, bet yra dar tokių medikų, kurie pirmiausia moralizuoja tam pacientui, kuris kreipiasi pagalbos, pasako, kad jis yra pats kaltas dėl to, tada tik tai bando suteikti kaip ir pagalbą, bet na, tas pirmas įspūdis, pirmas prieimas prie žmogaus yra labai svarbus tolimesniam kontaktui, nes iš esmės priklausomybė tai yra ilgai besivystantis ir pats gydymas ilgai trunkantis procesas, dėl to neužtenka vieno vizito pas gydytoją. Jeigu mes pirmą įspūdį blogą sudarysim pacientui, nesukursim to tokio gydytojo paciento ryšio, tada bus problema. Jisai nebenorės gydytis tiesiog. Pacientas atkris, vėl pradės vartoti alkoholį ir nebenorės kreiptis pagalbos daugiau. Kitaip tariant, pastebėt, kad tas stigmatizavimas, etikečių klijavimas, kad jis pačių tų turinčiųjų problemų žmonių, kad jiems pačią motivaciją gydytis menkina. Taip, tai turi tikrai įtakos tam. Kaip ir reiktų tuomet megsti tą ryšį, kaip reiktų apie tai kalbėti ir bendrauti su žmonėmis turinčiais priklausomybės? Konkrečiai iš medikų bendruomenės, jeigu kalbėti apie tai, tai žmogus, kai ateina pas gydytojo specialistą, tai vien tai, kad jau jisai pasirodo pas gydytojo specialistą, tai yra jau pripažinimas, kad jis turi problemą. Ta prasme, jis savo pripažįsta, kad jis yra priklausomas ir nori ieškoti pagalbos. Tokiu atveju reikia pirmiausia pacientą padrasinti, suteikti jam visus galimus gydymo metodus, papasakot, kaip tai būtų galima spręsti ir užtikrinti tą tokį ilgalaikę seką, ta prasme, kad pacientas sekti, kaip jisai, kaip tą gydymo metodą, kaip išpildo visą tą gydymo procesą. Ir tada automatiškai pacientui motivacijos daugiau atsiranda. Jisai gydosi ne tik dėl savęs, ne tik dėl savo socialinės aplinkos, giminių, artimųjų, bet ir ateina į kitą gydyto specialisto konsultaciją, motivuotas, norėdamas pasigirti, kad va tiek ir tiek laiko nevartojo tam tikros medžiagos. O ką artimiesiems svarbu žinoti, nes kaip viena vertus medikai, kita vertus kartais ir artimieji gal ir gero norėdami, bet štai nežino, kaip reiktų bendrauti, kad irgi paskatinti imtis tos pagalbos. Turbūt svarbiausias dalykas yra palaikymas žmogui. Tai prasme, žmogui tam, kuris vartoja ir kuris supranta, kad turi problemą, jam yra sunku. Jam reikia palaikymų iš artimiausios aplinkos. Kartu jie gali ieškoti sprendimų kažkokių, kreiptis į specialistus, palydėti galiausiai tą patį priklausomą žmogų į gydymo įstaigą, nes tas pirmas, toks pirmas žingsnis visada būna sunkiausias. Tai palaikymas iš artimųjų būtų svarbiausias. Jokių būdų nereikia teisti to žmogaus, prasme, nereikia jam moralizuoti. Jis pats supranta, kad jis turi problemą. Jam reikia tuo momentu, jam reikia palaikymo iš artimųjų. Ir nevadinti iš karto etiketėmis kaip nors. Tikrai taip. Čia vėlgi gal atskirkime dar ir, nes ne visi vartojantys narkotikus arba geriantys alkoholį, ne visi jie iš karto ir vadinami alkoholikais, narkomanais ar kitomis etiketėmis. Kada jau galima sakyti, kad žmogus turi priklausomybę? Iš esmės yra tam tikri kriterijai nustatyti, kad pagal kuriuos jau galima nuspręsti, kad žmogus yra priklausomas nuo tam tikrų medžiagų. Yra išskirti šeši kriterijai, iš kurių jeigu trys atitinka iš tų šešių, reiškia žmogus priklausomas. Tai būtų žmogus, kuris negali be tos vartojamos medžiagos išbūti nei dienos, žmogus, kuriam didėja tolerancija tai medžiagai, organizmas tiesiog reikalauja vis didesnio kiekio, kad tą efektą tokį pasiektų, žmogus, kuris labai daug laiko praleidžia tam, kad galėtų vartoti, ieško įvairių būdų, pavyzdžiui, kaip jeigu finansinė padėtis sunki, kaip gautos medžiagos.
žmogui, jeigu nutraukus vartojimą tos medžiagos, pasireiškia abstinencijos simptomai. Tai reiškia, kad organizmas pripratęs prie tos medžiagos, jeigu jos taiga negauna, jis pradeda reikalauti tos medžiagos ir atsiranda tam tikri simptomai. Nerimas, gali atsirasti drebulys, miego sutrikimai, širdis greičiau platys, toks pats tampa nervingas, labai ažituotas, kenčia socialiniai ryšiai su giminaičiais, darbo problemos darbe atsiranda ir iš esmės net tai, kad jisai, kad jo sveikatos problema pasunkėja, net tai nedaro įtakos nustoti vartoti. Tai iš esmės, jeigu trys kriterijai yra iš visų šitų šešių, reiškia, galima diagnozuoti jo priklausomybę. Ir norint padėti, vienas iš tų būdų yra ir teisinga komunikacijos. Visiškai teisingai, taip. Ačiū Jums už ir patarinimų žmonėms ir apžvalgą, tai toksikologas Haris Jakavičius.